Varžovai kelis sykius buvo priartėję pavojingų atstumų. Ką neįvykdėte, ko nepadarėte tuo momentu? Tai manau, per daug atsipalaidavome ir ant galo leidome susimesti laisvus metimus. Ką treneris akcentavo būtent, kaip žaisti prieš tą komandą šiandien? Pagrindė rūbiniai kalbėjom, kad galvojom, kad dengsis zoninė gynyba, bet kaip gavosi, dengėsi jie ir zoną, ir normaliai. Vienas prieš vieną, tai labiausiai akcentavimo atvėrimą. Kaip pats savo pasirodymą vertinate šios dienos varžybose? Aš tik vykdžiu trenerio planą. Antanas Maladys.